pozicija. Išvažiuojat kažkur tai rytoj, šiandien? Mes turim kelionę šeštadienį į Jungtinės Amerikos valstijas. Važiuoja. Nes kažkaip pasižiūrėjau, Dalai Lama atvyksta, Tibeto dvasinis lyderis, ir tradiciškai visa oficiali valdžia išvažiuoja. Ne, tai Dalai Lama mes turim tą dieną plenarinį posėdį, man teks pirmininkauti plenariniam posėdžiui, ir čia jokios ypatingos nereikia sureikšminti kelionės, todėl kad dvasininkų pas mus iš įvairių valstybių daug atvažiuoja, dalyvauja įvairiuose renginiuose, ir grupė Seimo narių, kurie prašė, sakykime, tam tikrų sąlygų sutikti Dalai Lama, mes viską sudarėm, tai yra turės galimybę susitikti Seimo nariai su Dalai Lama, todėl kad mes pirmos dienos pusėje padarėm tik pateikimus įstatymo projektų, todėl galės, jeigu norės išeiti iš plenarinių posėdžių salės, susitikti su Dalai Lama, pakalbėti, pabendrauti. O jūs pats pirmininkė rankos nenorit paspausti? Aš galiu pasakyti, yra tam tikros, mūsų užsienio politika vykdo užsienio ministerija, vyriausybė vykdo užsienio politiką, aišku, mes turim irgi tam tikros įtakos kaip politikai, tai aš vykdau užsienio reikalų ministerijos rekomendacijas. Kuriuose nustatyta, kad su Nobelio taikos premijos laureatais negalima susitikti. Aš nemanau, kad kas norės, žmonės galės susitikti, kad ir Seimo pirmininkas, jeigu jis norės tokį norą, bus kaip nueiti pas jį į konstitucijos salę susitikti. Tai daugiau kitokių čia aš per prievartą, aš manau, negalima varyti žmonių, kad per prievartą turi eiti susitikti arba turi rankas spausti ir taip toliau. Čia turi pats žmogus norėti. Aš klausiu, ar pas jūs tas noras yra? Dabar aš esu Seimo pirmininkas, aš vykdau užsienio politiką. Bet jūs esat Seimo narys, kurio mandato nesaisto niekas jokios užsienio reikalų ministerijos rekomendacijos. Bet vertinimai gali būti, diplomatiniai vertinimai būti gali labai skaudus. Ta prasme, jūs bijot Kinijos ar kaip? Aš tiesiog mes turim diplomatinius ryšius su Kinija, mes palaikom ekonominius ryšius su Kinija. Aš manau, kad yra daug Seime politikų, kurie norės susitikti, kurie dalyvaus susitikti. Ir aš nenorėčiau čia sureikšminti kažkaip ypatingai, sakykime, Nobelio premijos laureatų daug yra ir daug yra atvykusi pas mus. Ir ne visi susitinka su jais, arba ne visi turi galimybę susitikti. Taip, bet su Dalai Lama susitinka ir prezidentas Obama, ir Šveicarijos parlamento pirmininkas, ir dešimtis. Nu, tiesiog aš nenoriu daugiau komentuoti šito klausimo. Aš tą dieną bus plenarinis posėdis ir aš kaip Seimo pirmininkas vesiu plenarinį posėdį. Jūs klausotės žinių radio.